Не, штинкітес! Не! Не лезь к твору! Пасаке, не. Не кадайр, не ушка. Гал, я убег сицист. Что? Юсу друге, поліко щита прямо на ному. Ir kad ryte čia jūsų nebebūtų. Gali atsukti kraną. O jie tu tyliu. Čia ką medaus įdėjai? Be to ir balsas jau niekam tikęs, tai... Gana, diglekiaulė. Apie mano rūbę nekalbėsim. Visas mano dainas. Ne, tu nesupranti, čia... Nebeliko čia roko žvaigždės. Ne, negaliu! Aš net neklausiau nei vienos savo dainos daugiau kaip 15 metų. Ir gerai padariau. Rubė buvo man viskas. Ir aš nemėgstu arbatos su medumi. Tavo draugė dar labiau užknisa negu tu! Jūs turbūt juokaujat. Pirmą kartą per 15 metų išėjau iš namų ir ką gerandu? Šau atšauktas, o šitas slepiasi lagamine. Ne, ne. Aš pamenu tave. Rimtai taip manai. Nes galiu pasakyti, kad pabėgti ir pasislėpti ne visada geriausias sprendimas. Taip, na, visus šios metus galvojau taip pat, bet pasirodo, visada gali rinktis. Tiesiog neužteko drąsos to padaryti. Supranti? Man jis pradeda patikti. O ne. Tai klaida. Ir daug laiko praėjo. Aš nepasiruošęs. Atsiprašau. Negaliu.